Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną Citadelė. Karaliaus Mindaugo taurės turnyras čia. Uostamiestyje Skrydis. Trys vyrukai, kurie duoda didžiulę naudą Gargždams. Rutherfordas greit kovoja kamuolį. Larsonas. Kurmanavičiui šis iš kampo. Trys taškai Justas Kurmanavičius. Pamestas kamuolys. Sergiūnas Gailiui, papildomas perdavimas Timui Lambrechtui. Ir iš Vokietijos, bet sakė, noriu žaisti Lietuvoje iki pat sezono pabaigos. Žiūnui. Deividas Gailius šokdina varžovą, nusimeta kamuolį Vaitkui, šis iš kampo yra. Taip. Galintis spaudyti mygtukus ir prie sekretoriato. O, Nikas Vardas, du taškai. Dar šiek tiek laiko turi ir Klaipėdos Neptūnas. Sargiūnas iš vidutinio nuotolio su sirena, du taškai. Pacevičiaus užtvara, žaidimas 2-2 iš viršaus. Kaštynas. Kirdžiūnas. Savo metimą atlieka Mindaugas. Jonkus. Trys taškai. Ketvirtasis pataikymas. Tritaškių metikas. Čia papildomas šansas. Ajauskas. O štai jis ima ir pataiko. Visus metimus į žaidimo pataikė Janavičius. Nikas Vardas iš viršaus. Larsonas. Geras metras nuo trijų taškų linijos. Sostinėje Kauno Žalgirio arenoje. Smagiausias ir įspūdingiausias krepšinio. Rasiai naudojasi savo kūnu. Grumtinės dėl kamuolio laimi Pacevičius. O čia rezultatyvų perdavimai įsirašo Žygimantas. Kristupas Leščiauskas. Neptūnė dar nežaidė. Vardas, du varžovai prie jo. Nikas Vardas. Skotas išvestas metimui. Trys taškai. Arenoje galima girdėti ir skanduotes Gargždai, Gargždai. Majauskas. 10 taškų pataikė 5 iš 5 dvitaškio. O Rajanas Larsonas savo ruoštu sudrasko Klaipėdą. Privilegija rengti pirmąją kėlinio taką turi nominalų šeimininkai. Skotas pats verčia taškų. 5 sekundės. Vardas. Be pražangos apsigina Rutherfordas. Ir į priekį rūksta Klaipėdos Neptūnas iš viršaus. Iki ketvirtos pergalės iš eilės Gargždų krepšininkai. Jaylonas Scottas pas parko reikalus. Larsonas pašokdintas Sergiūnas. Vardas du taškai ir pražanga. Janavičius. Tokuo iš toli ir pataiko Žygimantas Janavičius. Lieka pusantros minutės. O, dieve brangus. Su savo varžovais bus susitvarkęs Neptūnas 97. 87. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas plius 10 Neptūno sveikinimai šios komandos sirgaliams.